Sveiki sugrįžę į mūsų nepakeičiamų žetonų tyrinėjimų seriją. Šiandien jūsų laukia įdomi kelionė, kurioje apžvelgsime NFT meno, kino ir kai kurių žymiausių projektų atvejus. Taigi, kviečiame drauge leistis į šį skaitmeninį nuotykį. Pradėkime nuo skaitmeninio meno, kur blokų grandinės technologija susitinka su drobe, sukurdami revoliucinį būdą menininkams eksponuoti ir parduoti savo skaitmeninius kūrinius. Įsivaizduokite, kad esate skaitmeninis menininkas, turintis daugybę sekėjų socialiniuose tinkluose. Tradiciškai galėtumėte bendradarbiauti su galerijomis, tačiau pasinaudoję nepakeičiamų žetonų technologijomis galite pasirinkti kitą kelią. Tokios platformos kaip Rarible ir Verisart leidžia menininkams paversti savo kūrybą nepakeičiamais žetonais, nustatyti savo kūrinių kainas ir tiesiogiai pasiekti pasaulinę auditoriją. Šis poslinkis decentralizuoja meno rinką, suteikdamas menininkams daugiau kontrolės. Tokios platformos kaip Verisart, įkurta britų verslininko Roberto Nortono, skaitmeniniam menui suteikia sertifikatus. Aleksejaus Falino ir Aleksandro Salnikovo sukurta platforma Rarible apima finansų decentralizaciją. Šios platformos palengvina nepakeičiamų žetonų kūrimą, sertifikavimą ir prekybą, puoselėdamos menininkų bei kolekcininkų bendruomenės gyvybingumą. Tuo tarpu platforma Snackart, bendradarbiaudama su Eve Suzment, įgyvendino projektą 89 Seconds Atomized, suskaidydami 200 000 JAV dolerių kainuojantį vaizdo įrašą į ekrano pikselio segmentus už prieinamą kainą. Tai tapo naujų meno nuosavybės apibrėžimu, pridedančių naujovišką poslinkį į kolektyvinės nuosavybės sąvoką. Nepakeičiamų žetonų pažanga apima ne vien vaizduojamuosius menus. Tokie muzikantai kaip Grims taip pat įžengė į sceną. Ši muzikos grupė Nifty Gateway platformoje pademonstravo skaitmeninių artefaktų kolekciją ir pardavusi 10 objektų, įskaitant vaizdo įrašus su originaliais garso takeliais, uždirbo $6 milijonus. Tokia skaitmeninės rinkodaros kryptis menininkams leidžia savo darbams sukurti precedento neturinčią vertę. O dabar ženkime į magišką nepakeičiamų žetonų kino pasaulį ir atkreipkime dėmesį į naujas kryptis, kurias suteikia blokų grandinės naudojimas kino industrijoje, sukurdamas naujas galimybės tiek kūrėjams, tiek ir žiūrovams. Tai nėra vien skaitmeniniai meno kūriniai. Nepakeičiami žetonai kelia bangas ir filmų finansavimo srityje. Štai arabų kupranugarių bendruomenė, sukūrusi $50 milijonų vertės Hollywoodo filmą Antara, pateko į dėmesio centrą integravusi nepakeičiamų žetonus per MoonPay platformą. Tokiu būdu Antara leido pirkėjams skaitmeniniu būdu įsigyti Hollywoodo filmų teises, dalyvauti pardavimuose ir gauti pajamas už transliacijas. Toks naujoviškas posūkis atvėrė kelią decentralizuotam filmų finansavimui ir sumažino atotrūkį tarp kino kūrėjų ir auditorijos. Atkreipkime dėmesį į komedijinį serialą apie netinkamą elgesį su arkliais – Klijų fabrikas, angliškai The Glue Factory. Pasinaudodami NFT technologiją, žetonų turėtojai įnešė daugiau nei $3 milijonus JAV šiam serialui finansuoti. Toks besiformuojantis franšizės modelis kino industrijoje rodo nepakeičiamų žetonų potencialą revoliucijai filmo, finansavimo bei produsavimo srityse. Štai kino industrijos ekspertas Garrett Minks iš platformos RareTech pabrėžia decentralizuotų autonominių organizacijų ir nepakeičiamų žetonų potencialą filmų finansavimo pokyčiuose. Šis modelis meta iššūkį tradiciniam filmų finansavimui, pasiūlydamas į kūrėjus orientuotą finansavimą ir teisingesnį išteklių paskirstimą. Net Hollywoodo gigantai tokie kaip Disney jungiasi prie NFT kelionės. Vadovai tyrinėja naujosios kartos istorijų pasakojimą ir pastebi nepakeičiamų žetonų potencialą pertvarkant istorijų pasakojimo ir jų patyrimo formas. Aktorės Reese Witherspoon partnerystė su NFT kolektyvu World of Women liudija, kad Hollywoodo istorija plečiasi. Nepakeičiami žetonai nėra vien skaitmeniniai meno kūriniai.
Jie tampa įrankiais kurti naująjį skaitmeninį pasaulį, sujungianti fizinę ir skaitmeninę realybės. Galiausiai, nepakeičiami žetonai išplito už skaitmeninio meno ribų, sukurdami įtraukiančias patirtis žaidimo bendruomenėje. Blokų grandinės pagrindų sukurtas žaidimas Axie Infinity, kuriame žaidėjai žaidžia kovas tarp unikalių skaitmeninių padarų, užvaldė NFT pasaulį. Šio žaidimo kūrėjai uždirbo stulbinančius $152 milijonus JAV. CryptoPunks, NFT kolekcionuojamų daiktų pradininkai, pristatė 10 000 unikalių pikselinių meninių paveikslėlių ir užėmė svarbią vietą nepakeičiamų žetonų reitinge. Šie skaitmeniniai kolekcionuojami paveikslėliai tapo itin paklausius, o kai kurių iš jų pardavimai siekia net iki $1 milijono. Tokiu būdu nuosavybės sąvoka išsiplėtė už tradicinio meno ribų, apimdama pikselių pavidalo personažus kaip vertingą turtą. Tuo tarpu projektai Sandbox ir Decentraland sukėlė tikrą revoliuciją virtualioje realybėje. Decentraland nukelia mus į virtualios realybės platformą Ethereum blokų grandinėje, kur vartotojai gali pirkti, parduoti ir vystyti virtualią žemę, skatindami naują skaitmeninę ekonomiką bei sukurdami decentralizuotą žaidimų ekosistemą. Ši virtualaus, nekilnojamojo turto nuosavybės koncepcija demonstruoja nepakeičiamų žetonų programų įvairovę. Kiekvienas žemės sklypas, vaizduojamas kaip nepakeičiamas žetonas, pažymi nuosavybės ir kūrybinio potencialo galimybės, ištrindamas ribas tarp tikrojo ir virtualaus pasaulio. Tai štai ir apžvelgėme NFT meną, kiną ir kai kuriuos garsiausius projektus. Skaitmeninė revoliucija išties įsibėgėja, keičia mūsų kūrybos formas, jų vertinimą bei požiūrį į menus ir pramogas. Nepakeičiamų žetonų pasaulis yra neribotas ir kupinas galimybių, nuo skaitmeninių menininkų įgalinimo iki kino patirties keitimo. Užbaigiant šį pasakojimą noriu priminti, kad geriausi projektai yra pasiekiami vos keliais paspaudimais. Tad būkite smalsūs, išlikite kūrybingi ir toliau tyrinėkite neribotas, nepakeičiamų žetonų galimybės.